Mes esame Meino valstijoje, traukiame į namų ant ratų gyventojų konferenciją patruputį. Čia rodo Walmartą, nes tai yra dažna mūsų nakvynės vieta. Čia yra Walmartas, žinomas prekybos centras, yra didelė aikštelė stovėjimo ir noriu parodyti vaizdelį ryte. Va ten matote už aklučių, yra trys namukai ant ratų, nes tokie kaip mes dažnai mėgstasi apsigyventi, štai didelis autobusas, va tas, tai į tokį taikosi Giedrius kaip apgreidinimą vėlesnį mūsų namą, o va šitas baltas yra mūsų. Čia žiūrėkit dar du, vienas mažiukas, tas visureigis labai fainas, vienas iš čia jau išvažiavo, ką tik mačiau, ir ten tolumoj matosi dar. Tai va čia mes gan dažnai draugiškai sustojam su kitais, kartais nakvojam kempinguose, kur kartais juose būna ir baseinai, vakar kaip tik vaikai maudėsi baseinė tris kartus ir už vakar dar du. Bet čia gyvent labai patogu, mes esame kaip ir savarankiški, visko turim, elektros, vandens, dujų, šaldytuvą, dušą, mums nieko netrūksta. Ir po truputį keliavom. Šiandien važiuosim prie didesnio miesto, prie Portlando, trauksime toliau. Štai mūsų kasdienybė. Čia yra mūsų namai. Čia aš gaminu valgyti. Bus spagečiai, va tokia mūsų ryklė. Mes neturim gartraukį, viską. Kriauklė, ups, nelabai tvarkinga. Taip, ir... Čia tuo metu vyksta priešingoj pusėj žaidimas žaidimo aikštelė, kur Giedris žaidžia su vaikučiais. O ten yra įlanka vandenyno, yra tokia šaltumo, kad net šalčiau negu Baltijos jūra. Šiandien mes nesugebėjome jai lįsti, net Maja pasakė, kad jai skaudo kojas. Štai. Čia Roklando miestelio paplūdimys. Čia to pačiu ir prieplauka, ir paplūdimys yra, išeisim pasivaikščioti. Artėjom po truputį prie Akadijos nacionalinio parko ir sustojom pasigrožėti dar grožybėmis, kurias sutinkame. Čia gražus vandenynas, tik tai, kad jau kaip supratom, maudytis čia nepavyks, nes vanduo maždaug 16 laipsnių. Tai bandysim va čia nulipti, va toks va gražus uolėtas krantas. Naisim pabraidyti. Štai žmonės braido, ieško ten kažkokių tai įdomybių. Ir mes paieškosime, bet toli niekas neįbrenda, nes labai labai šalta. Kristoferis jau lip. Štai vaikai laipėja, labai smagu čia. Maudytis nors ir neina, tada tenka ieškoti kitų pramogų. Štai kokie gražus čia yra augalėliai. Jūros žolės. Reiškia, taip toli jūra jos išmeta. Jų yra ir dar toliau, o ten visai prie kranto. Čia gan toli jūra, reiškia, jos išmeta taip toli. Tai tokie tie augalai yra žali dar arčiau jūros. Taip, ir jie labai įdomiai jaučiasi. Jie panašus į guminukus, saldainius tokius. Minkšti ir labai malonus. O pasirodo, mes apsirikome. Keista, važiuoti 10 minučių nuo tos vietos, kur vakar vanduo atrodė lygiai taip pat. Ir buvo toks ledinis, kad net gėlė kojas, o čia visiškai yra malonus vandenukas. Įdomu, nuo ko priklauso, gal kažkokios taip vandeninės srovės, o ką, ar kas. Traukiam į šiaurę link Akadijos parko, matom artėjo gražus tiltas. Bandau užfiksuoti, kas bus. Na, kur jis? Tai matosi jau.
įvažiavome į Akadijos parko teritoriją, važiuojant per gražų miestelį. Primena mūsų Nidą. Giedrius su Maja perka įėjimą į visus nacionalinius parkus už $80. Ir už jį mes galėsime eiti į visus parkus nemokamai. Jos mes planuojame aplankyti nemažai. Tai mūsų bilietas su meškutėmis. Baltosomis. O iš kitos pusės? Mažas. Mūsų vardai. Duok man, džiaka, mažas meškutės. Ir mes eisim va čia. Pasidėlėme.